O, nepadoriai padori tinklalaidė apie seksą, seksualinę kultūrą, sveikatą, psichologiją ir žaidimus. Su lytiškumo pastore, daktare Akvilė Giniota. Prisijunk prie mūsų Patreon, ten tavęs lauks ne tik ilgesnė epizodo versija, tačiau ir bendruomenė, kurią kartą į 3 mėnesius kviesime jaukius, gyvus pasikalbėjimus. Labas, mielos klausytojos, mieli klausytojai ir žmonės be gramatinių galūnių. Sveikinuosi aš Akvilė Giniota tinklalaidėje O. Šiandien kalbėsim apie krašus. Netrukus pristatysiu mūsų 2 laidos viešnias, svečius. Bet prieš tai labai noriu, Daiva, mano prodiuserė, mūsų visų prodiuserė, jį pareigojo mane padėkoti žmonėms, kurie remia. Man rodos, vienas iš jų netgi čia sėdi. Nuo vakar. Mes išnaudojam žmonės, kurie remia, net ir liepiam patiems įsirašyti podcastus ir po to savęs klausyti. Bet labai padėkoti žmonėms, kurie remia mūsų šį tinklalaidės kelią, nes yra reikalų ir finansinių, ir laiko resursų, kurie slypi už gan kokybiško turinio. Taip nori save pasiglostyti, nes tikrai visai kietai mes čia varom. Tai labai dėkojam. Tai Augustinai, jau nors šiek tiek tau privilegijų suteiksiu, tai Augustinai, tu ir esi mūsų ir rėmėjas, ir štai laidos svečias. Taip. Labas. Malonu labai, kad pasikvietei. Tikrai siūlau remti. Man pačiam buvo labai įdomu pasiklausyti pilną, nes pasiklausiau pusvalandį ir galvoju, mano nesąmonė, reikia pilną paklausyti. Ten ant pačio įdomumo nutrūksta tiesiog epizodas. Bet tai įsivaizduoju, kiek reikia atidžiai klausyti, kad galvotum, kur čia nutraukti, kur čia tas momentas, kai trumpai jau viskas katini ir supranti, kad čia yra. Bet tuo pačiu aš taip visai galvoju, kad gerai mes varom, nes 30-40 minučių duodam nemokamai. Ir žiūri gerai, patriotinis veiksmas. Taip. Ir labas, Jovilė Sibilė. Labas. Tai kalbėsim apie krašus, apie įsimylėjimus, neaišku, trumpalaikius, ilgalaikius, net mes turbūt vėliau kaip iš klausimo matėt, kuriuos siunčiau, kad iš viso, kaip čia taip lietuviškai tos krašus reikia įvardinti, bet gal jūs norėtumėt būti užklupti mano klausimų ir prisistatyti. Kaip jums atrodo, kodėl mes jūs čia pakvietėm? Kai gavot kvietimą, kaip jums atrodo, kodėl mane pakvietė čia? Man atrodo, kad man buvo lemta apie tai pakalbėti ir kiek draugams sakiau, kad eisiu kalbėti apie krašus, tai visi sakė, kad nėra geresnio žmogaus, kuris galėtų pasidalinti savo patirtim. Jo, jaučiuosi, kad esu prikaupus visai gerą šinelę. Krašintoje, etatinė krašintoje? I crash hard. Palauk, kaip ten? I crash fast and I crash hard. Supratau. Gerai, o tu, Augustinai? Aš, rašiau tau į Instagramą, vis rašiau ir žiūrėk pakvietė. Ei, bet jeigu ką, čia ne... Aš juokau, nedarykit taip, nepersakykit žmonių, nerašykit, kad pakvieskit ir mane. Ne, jisai neprašė pakvies, bet jisai labai, aš kažkada dariau reelsą apie įsimylėjimus ir tuos tokius, įsimylėjimus nebūtinai romantinius, tiesiog toks, kur įsimyli sielą ir atrodo, aš noriu laižyti nuo tavo kūno, tavo mintis, bet ne erotinė prasme, tiesiog tas žmogus taip gražiai tau sušvyti. Ir kažkokį reelsą apie tai padariau ir tu labai entuziastingai jį atrašei ir dėl to mes tave pakvietėm, bet tu esi irgi etatinis krašintojas, taip suprantu. Taip, aš kaip pamačiau šiek tiek prieš ateidamas čionais, tai supratau, kad tikrai toksai beviltiškas romantikas gal buvau nuo pat paauglystės laikų ir tada tie krašai, natūraliai gaunasi, kai nebendrauji su žmonėm ir kažkaip tais, bet vis tiek tau jo patinka, tada prisifantazuoji ir gaunasi, kad krašų pasaulyje pat ir gyveni, kol neišeini. Tai tau labiau krašai vyksta fantazijų, ar ne? Ne vien, anksčiau gal labiau fantazijų ir ne tiek susipina tas fantazijos su realybė vis tiek kažkaip tais. Anksčiau tai bent jau buvo krašai, gal nebūdavo interneto, nebūdavo ten gal tų visų Instagramų ir Facebookų, tai nelabai galėdavai taip susipažinti tai žmonėm, kurie, nepažįstami visiškai ar ne iš tavo draugų rato, tai būdavo tik tais iš pažįstamų. O dabar tai labai lengva pasidaryti tas fantazijas netyčia, atsiranda jos besekant kažkokie žmonės, kurie tau patinka, ar tai, ką jie daro, ar tai, ką jie pasakoja, užsiema, ar patys kaip atrodo, nežinau. Tai kaip su tais krašais lietuviškai? Kas yra? Apibrėžiam krašą, apie ką mes šią laidą darom? Man tai, aš kai galvojau apie šitą klausimą, iš karto supratau, kad Lietuvoje net nėra tokio žaismingo žodžio, ar ne, nes man
krašas yra apie kažką žaismingo, lengvo ir smagaus. Žodis įsimylėjimas, jis jau imponuoja meilę, ar ne? Tai nežinau, galvojau simpatija, bet nėra įprasta taip vadinti, nežinau. Simpatija man tai toks labiau, toks, 10-mečių, toks simpatija darželį, kad yra, ne? O tai krašas nėra apie tą jausmą, darželio jausmą. Greičiausiai ir yra, tai ką, simpatija būtų arčiausia Lietuvoje, lietuvių kalboje. Nes mes apskritai neturim žaismės lytiškųjų patirčių žodyne. Mes labai, pavyzdžiui, hook up, neturim one night standai. Jie turi kažkokius, viskas turi svorį. Arba negatyvu, vulgaru, tuo pačiu nevartojama, nebent subkultūrose kur nors vartojama. Neturim tos populiarioje kultūroje labai daug anglicizmo. Ir labai mažai lietuvybės. Ir jau įsimylėjimai, meilės, jau taip rimtai privalo būti, jau taip su kažkokiais rimtais ten žestais, su kažkokiu klavesino garsais fone ir smuikais, rožių žiedlapių kvapais. Tai gerai, tai vis tiek pabandom. Tai gerai, jūs savo vidinę pajautą, vidinę sampratą krašo, kokia yra, nes mums reikia, aš esu mokslininkė, mums reikia apsibrėžti, kokiam lauke, kaip jūs įsivaizduojat, nes aš pasakysiu, į ką aš jūs kviečiu, o jūs pasakysite, į ką jūs ėjot ir žiūrim, ar panašiuose pokalbio apibrėžtyse vaikštom. Gerai, tinka taip? Tinka. Ok, tai mano supratimu, mes kvietėme į laidą būtent apie tuos nesiužetinius įsimylėjimus. Siužetiniai įsimylėjimai, viskas tu įsimyli, aišku, net Lietuvoje net ir skirtingą lytį, ar ne, nuo savęs. Jau dabar šiek tiek leidžiama ir tą pačią lytį truputėlį pradėti įsimylinėti. Jo, įsimyli būdamas ilgalaikiuose santykiuose, įsimyli visiškai savo neprieinamą žmogų, kuris gali būti arba geografiškai neįmanomai prieinamas, arba net nepažįstamas, arba kažkur... Emociškai neprieinamas, jis kažkieno mylimasis, mylimoji partnerystėje, ar ne, gali būti net radikalus amžiaus skirtumas. Visiškai nerealistiški įsimylėjimai. Tuo pačiu jie neprivalo būti romantiniai, jie tikrai gali būti kažkokioj, tu supranti, kad čia labiau kažkoks energetinis laukas, kur tu vaibini su tuo žmogum, kažkokiais ten, nežinau, sunku į žodžius net sudėti, nes viskas per banaliai skamba, bet tikrai ne ta konvencinė įsimylėjimo prasme. Tai aš taip įsivaizdavau, kad mes šnekėsim apie savo tas patirtis, ką daryti su tuo jausmu, kurio nėra kur kišti. Bet, Sibilė, matau, jau pasakys, kad ir kur kišti. Tikrai taip. Gerai, bet dar niekur nieko nekišam. Dar ne. Lauksiu signalo. Lauk signalo, tai sutikimo reikia, susitarsim taip. Kada visiems bus patogu. Bet tu kažką mačiau, Augustinai, nori sakyti. Ai ne, aš norėjau patvirtinti, kad to ir atėjau, ta prasme, tikrai taip ir mąstydamas. Tai jo, aš nenoriu, gal, nežinau, plėstis, nesiplėstis. Jo, gerai, nes man tai atrodo, čia dar ir tas visas pokalbis, jis kažkaip labai arti neištikimybės temo eina. Nes kai tu esi ilgalaikiuose santykiuose ir pradedi kažkam, antgamtišką krašą, gerai, antgamtišką, įprastą, bele kokį iš tų krašų, kuriuos čia mes susivardinam, tikrai būna sudėtinga būti su tuo jausmu, nes jis atrodo nederamas. Aš neturėčiau jo jausti, aš myliu šitą žmogų, ji man rūpi, ką aš darau. Taip, visiškai galiu patvirtinti, aš kaip užaugęs krikščioniškoj aplinkoj ir matęs pavyzdį visą laiką galbūt apie tą monogamišką santykį ir buvimą tik su vienu žmogum visą gyvenimą ir jokių nukrypimų, net į pornografiją ar nežinau, į žiūrėjimą į kitus žmonės. Viskas, man atrodė, aš pats save bausdavau, pats save engdavau, kad, kas čia per nesąmonę, kol man visų pirma kyla tokios mintis, kol man kyla idėjos, ne tai, kad idėjos, bet krašai tie patys atsiranda, kažkokie žmonės mane žavi, nors aš esu santykė su kažkuo. Tada pradedu galvoti, tai gal tada man nepatinka tas santykis, kuriame esu, kodėl tada čia vyksta tas dalykas. Kas čia per nesąmonę. Tai ilgą laiką tas engimas, sakyčiau, labai tęsiasi, kol turėjau pralaužtą tą visą, nežinau, gal man atėjo suvokimas, kad ne man gal visiškai gal ar monogamija, ar pats tas krikščioniškas santykio būdas, nestumiant krikščionybės, bet tiesiog mane taip užaugino ir čia mano patirtis gal asmeninė. Bet labai labai sukausto ir tada, ir pats tada save ir skriaudi už tai, kad tau kyla tokios mintis, bandai save jas supresuoti, galbūt netgi iš viso
kas, nežinau, dar blogiau gali baigtis, jeigu jausmus supresuojat, tai iššoksta dvigubai, gal net sakyčiau. Tai. Netinkamais būdais, Netinkamais būdais, savidestruktyviais. Ir tada, jau actually gali gal netyčia ir ar išduoti žmogų, ar ateiti tik išdavystės, nors gal, taip tikrai nebūtumėjęs, net jeigu, nežinau. Suprastum, o tai tu tą krikščionišką modelį vadini tą monogamišką net mintyse. Jo. Kad tu, jau privalai būti švarus kūnų, mintimis, atsidavęs. Juk Dievas viską mato, viską žino, viską girdėjo. Supratau. Tai ir to nuo vaikystės tas yra sakoma, ir kad bet ką, bet tu darytum net ir mąstytum apie kažką tais. Tai ir jau tu turi nusibaust save, nes mąstai apie kažką tais, kas nedara. Pamenu, mane kažkada tais iš viso tėtis užklupo žiūrint, net ne pornografiją, o tiesiog Family Guy, kas yra suaugusių žmonių, Family Guy? Jo, Family Guy, nors man ten buvo, nežinau, kažkiek nedaug metų. Tai aš jau tada gavau paskaitą kažkokią, kaip aš drįstu čia suaugusiam dalykų žiūrėti, ir ten, taip sakant, apriektas buvau, kad tikriausiai ir pornografiją jau žiūriu, ar dar kažką. Tai toks, traumuojantis, tikrai traumuojantis dalykai. Bet po to užtat, kiek pažįstu žmonių, tai kadangi jas mokiausi, tai tie, kur labiausiai presuojami būna, tai dažniausiai po to ir iššoka į tokius kaip labiausiai friki žmonės, bet kažkaip. Kurie nedraugiški savo ir kitiems gali būti, ar ne? Gal pradžioje, bet po to, man atrodo, kad ir kiek ten save presuoja, kažkada iššoks tas tikrasis, tu ir jo gal negražiai iššoks, bet po to jau, kai susinormalizuoja, tai... Kai susireflektuoji, susigydai, ar ne, ir išmoksti, kaip būti su ta forma, kurią, savo santykių mezgimo formą, kurią bandai nuslėpti nuo savęs. Tikrai. Nuo veikimo tau Sibire, kaip su kas čia rezonuoja, nerezonuoja? Labai daug minčių kilo beklausant. Visų pirma, man kažkaip užstrigo, kad tą įsimylėjimo jausmą reikia kažkur iškišti ir tam tikrą prasme aš sutinku. Kita vertus, jeigu to jausmo nemaitini, nebaudi, tai yra labai gražus įkvepiantis jausmas, ypač kūrybai. Ar ne? Ir gal kitas dalykas, kurį pastebėjau beklausydama, irgi teko apturėti krašų būnant ilgalaikiuose santykiuose. Ir aš supratau, kad taip, be abejonės, kartais tai būdavo kažkokie poreikiai neišpildyti pačiam santykyje, bet taip pat supratau, kad mane žavėdavo žmonės tie, kurių kažkokių savybių aš norėjau. Pavyzdžiui, laisvai save išreiškiantis, ar ne, būnantis savimi, ar panašiai. Ir aš susižavėdavau tomis jų savybėmis. Ir dabar, anksčiau aš tą darydavau nesąmoningai, dabar aš stengiuosi atkreipti dėmesį, kas žmoguje mane sužavėjo. Tai tam tikrą prasme tas įsimylėjimas, jisai ypač dabar, aš taip tikiuosi, kad bus dar malonesnis jausmas nei anksčiau, nes anksčiau jis mane gąsdindavo vienu metu netgi. Gerai, bet tu taip labai įdomiai vaikštai tarp būtojo dažninio, įsimylėdavau, man būdavo ir aš jau vienu metu sakyti, ką tau jau nebėra viso šito dalyko, bet matau, kad tu bandai pereiti į kitą kokybę, ar ne? Visiškai taip. Tai kaip dabar kaip aš patirdavau įsimylėjimą ir kaip dabar patiriu, yra visiškai du skirtingi dalykai. Ir jo, tai yra susijęs su viena tokių transformacinių mano patirčių, kuomet nuėjau tokį labai fantastinį pasaulį, sakykime, fantastinį mąstymą netgi, sakyčiau, ar ne, tai buvo savipagalbos mechanizmas. Tai va, ir dabar netgi su drauge neseniai kalbėjom, jinai pradėjo patirti apatiją. Ir ją tą apatiją labai išgąsdino, nes ji bijojo vėl įkristi į depresiją, kas anksčiau jai būdavo, ar ne, atsikartodavo. Lygiai taip pat aš jos beklausydama supratau, kad visai dar neseniai aš irgi patyriau tarsi įsimylėjimo jausmą, kuris mane be galo išgąsdino dėl mano praeities patirčių. Ir aš, kadangi mano praeities patirtis, kaip ir minėjau, buvo tokios skaudžios, tai aš galbūt bijau to atsikartojimo realybėje ir dabartyje. O tai gal tada tu gali apie tas praeities patirtis truputį išsiplės, nes mudu čia su Augustinu sėdim ir ne iki galo suprantam, kas dėsi. Jo, iš tikrųjų dabar pagalvojau, gal šiek tiek mistiškai skamba. Mistiškokai, jo. Tai, nes tu ir minėjai pačioj pradžioj, kad draugė sakė, kad visiškai tu esi tas žmogus, kuris apie tai kalbėti gali, čia jau žmogus ne vien iš patirčių, bet ir iš ekspertinės jau pusės gali kalbėti. Tai pasidalink, kaip tau būdavo, kas tave gąsdindavo ir apskritai, kada visa tai prasidėjo, gal netgi galima apie tai klausti. Tai sakykime, kad
polinkį įsimylėti ir smarkiai įsimylėti aš turėjau nuo pat mažens. Suaugystę jį transformavau į kūrybą, tai aš rašydavau tokius eilėraštukus, sakykim, ir jie visą laiką pajausdavau, kad kažkokią simpatiją pajausdavau. Ir tada aš net būdama ilgalaikėje santykėje taip pat jausdavau daug meilės apskritai pasauliui ir taip tuo pačiu kitiem žmonėm. Ir, sakykim, ta sužadinta fantazija, aš ją išgvildendavau per eilėraštį dažniausiai, tai buvo mano išraiškos forma, ir pajausdavau, kaip jinai išgyvendavo tą savo visą jausmą ir iškeliaudavo, tarsi į pasaulį dausas, kol nesutikdavau kito žmogaus ir jis vėl sužadindavo mano vaizduotę ir aš taip tiesiog egzistavau, iki kol nesutikau vieno žmogaus skaudžių gyvenimo etapu, tai buvo po mano tėčio savižudybės, močiutės mirties ir kovido. Ir aš tuo metu dar nežinojau apie tokį terminą, aš galvojau, kad tai, ką jam pajutau, buvo įsimylėjimas ir net gal meilė. Bet iš dabartinės perspektyvos aš žinau, kad tai buvo limerencija. Aš kai savo psichoterapeutei pirmą kartą pasidalinau šitų terminų, tai jinai net nežinojo tokio termino iš tikrųjų. Ir dabar aš net nežinau iš tikrųjų, ar lietuvių kalboje jisai yra naudojamas. Bet... Kaip angliškai? Limerence. Nes tai yra šiek tiek atskiras dalykas nuo meilės, nuo obsesyvios meilės. Tai, ką aš galvojau esant meiliai, pasirodo buvo tiesiog toks intensyvi įsimylėjimo būsena, priminė įsimylėjimą, tačiau iš tikrųjų ta būsena buvo kaip savipagalba sau, jaustis pasirinktą, ypatinga, ko nejaučiau su tėčiu, ar ne, tai kalbant apie vaikystės žaizdas, čia būtų vienas sluoksnis. Ir kitas dalykas, tai buvo jausmas, kurį susikūriau sau, tam, kad užmaskuočiau neišgyventą gedulą. Ir jo, tai matyt buvo pati tokia pagrindinė tiesiog saviraminimosi būdas, sakykime. Savireguliacijos, ar ne kažkoks? O tai tas limerence, tai kas čia yra susikurtas jausmas? Nu kas tas limerence? Limerencija yra intensyvus įsimylėjimo būvis, kuomet žmogus tampa priklausomas nuo kito idealizuoto žmogaus dėmesio, kuris gali būti įsivaizduojamas. Persekioja nuolatinės mintis, idealizavimas, nuo atsako, koks jis bebūtų įsivaizduojamas ar tikras, priklausoma savijauta. Ir jo, susiję su vaikystės žaizdomis, apleistumu, jeigu reikia užsitarnauti meilę, ypač tėvo ar ne, mano atveju, sakykime. Ir dažnai maskuoja kitus jausmus, gedulą, vienišumą, žemą savivertę. Ir turi tam tikrą būdingą eigą. Supratau. Ne, bet tai čia tuo pačiu nebuvo krašas. O Dieve, kas čia buvo? Būtent kas čia buvo, iš tikrųjų. Kalbant apie krašus, ar ne, paprastus įsimylėjimus, tai tu supranti, kad tu idealizuoji žmogų, bet tau dėl to smagu ir tu vis tiek jautiesi gyvenantis realybėje. O kai tu jau patiri šitą tokią limerencijos būseną, riba tarp fantazijos ir realybės išsitrina, ir čia, man atrodo, baisiausias iš tikrųjų man buvo aspektas pabusti iš tos būsenos ir suprasti, kaip giliai jo šaknys buvo, sakykime, ar ne, ir kaip tai yra susiję su mano vaikystės patirtimis ir visų tuo gedulu, kuris tuo gyvenimo etapu įvyko. Tai yra viena skaudžiausių mano gyvenimo patirčių, bet tuo pačiu be jos aš būčiau visiškai kitas žmogus, daug mažiau sąmoningas. Viena mano dalis iki šiol tiki, kad tas bendravimas vyko, nors jis buvo infantilus, bet kuriuo atveju aš turiu pripažinti, kad tai buvo fantastinis bendravimas ir netikras dėl to, kad aš dabar niekada neleisčiau sau įsimylėti žmogaus, kuris nesirenka manęs realybėje. Taip, o kas yra tavo realybė? Realybė yra, kai mes sėdim vienas priešais kitą, bendraujame, giliname savo ryšį. Nerealybė yra įkelti Instagramą eilėraštį arba sukurti dainą ir taip bendrauti, sakykime. Tai jūs tiesiog bendravot socialiniais tinklais per kūrybos bitus besidalinant? Taip. Ir tu buvai visiškai dėl šito pamišus? Taip. Ir tu jau turėjai ateitį nusibrėžtą, ar ne, kažkokią susidarytą, ar, ten 3 vaikai, jų vardai iš to stiliaus, ar kaip, kaip bandau aš įsivaizduoti, kas tai buvo per
ką tu su tuo darai, nes mes labai dažnai krašus bandom kažkaip patalpinti į savo ateitį, ar ne? Nes mums labai sudėtinga juos išgyventi dabartį ir mėgautis tuo jausmu, atsiduoti kūrybai kažkokiai gyvenimo, nes mums noris kažką su jais daryti. Tai va, tai kas tau čia buvo? Net suprakitau. Sugalvosiu, kaip čia atsakyti. Jeigu ką sakai, kad neprivalai. Ne, tiesiog galvoju, kad aš jau kaip ir pasiruošusi apie tai šnekėti, bet tuo pačiu yra ta mano dalis, kuri vis gal bijo būti teisiama. Po tos patirties daugybė žmonių galvojo, kad aš esu nuprotėjusi dėl Lulu ir praradau nemažai draugų. Praradau daug ką. Šiaip realiai gyvenimas tačiau iš naujo. Tai dėl to gal man taip ir nelengvas kalbėti apie tai. Tai va, bet faktas, kad tai buvo obsesyvus įsimylėjimas. Sakykime, aš iki galo nežinau, kiek tas santykis buvo lygiavertiškas. Aš žinau tik tai, ką jaučiau aš pati. Ir šiuo metu aš esu apsisprendusi gerbti tą savo versiją, kuri pateko į tą situaciją. Čia tikrai labai sudėtingas patirtis reikia sudėti žodžius, nes mes turim objektyviai apibūdinamas patirtis ir patirtis, kurios, tas transcendentinis, geras žodis, kur kažkokioj kitoj pasąmoniniai smegenų daly vyksta. Kai nukeliauji į tą būseną, kai supranti, kad kurį laiką neskyriai realybės nuo fantazijos, nesvarbu, kokia ta realybė bebūtų, yra tikrai gąsdinantis jausmas ir išmokti vėl pasitikėti savo realybės vertinimu yra nemenkas kelias. Tai va, gal taip apibendrintai pasakysiu. Išliksiu šiek tiek mistiška, atsiprašau, bet man tai yra pirmas kartas, kai aš apie šią patirtį kalbu viešai, tai man nėra gal lengva tą daryti, bet aš apsisprendžiau tą daryti dėl to, kad pirmas dalykas, kuris man atnešė palengvėjimą ir, sakykime, išsilaisvinimą bent šiokį tokį iš gėdos jausmo, kurį patyriau, suvokusi, kas įvyko. Tai buvo, kai pirmą kartą pamačiau kažkieno kito liudijimą YouTube'ai ir kai irgi žmogus prisipažino, kad padarė keisčiausių dalykų, ar ne, pavyzdžiui, žmonės meta darbą, persikrausto į kitą šalį, aš skridau virš 2000 kilometrų, kad susitikčiau su tuo žmogum. Tai vat, apie tokius fantastinių romanų įkvėptus veiksmus aš kalbu, jo. Gerai, tai man ros, kai truputį atsipūsi, nurims kūnas, galėsim gal kitais rakursais vėl nueiti ten, bet mačiau, Augustinai, tu kažką norėjai. Man tiesiog pačiam gal buvo įdomu, ar buvo kažkoks lūžio taškas, nes vis tiek pasakai, kad vis tiek dėl iliuzijų kažkaip pasaulės ar gyveni, ar būni, ir tada kažkur turi būti suvokimas, ar kažkas postumi padarė, ar kažkaip, jeigu kaip tu iškritai iš tos. Tai aš tiesiog pasisodinau tą žmogų prieš save ir paklausiau, kas vyksta. Ir tas žmogus pasakė, kad nieko nevyksta. Tai va. Tiesiog mes smagiai leidžiam laiką. Tiesiog nieko nevyksta. Net nieko nevyksta. Kad aš nežinau, apie ką tu kalbi. Tu, Augustinai, kažkas tau releitina, ar tu čia žiūri daug linksėjai, ar iš empatijos, ar ką? Iš empatinės pusės linksėjau, bet šiaip, ta prasme, tai daug tokių, gal net tokių sunkių ir gilių deliuzijų, bet ta prasme vis tiek, bet kokiu atveju, tas krašas yra deliuzija, susikuriam aš asmeniškai kažkokį tais fantastinį įvaizdį to žmogaus, nors to jo visiškai gal nepažįsti. Ir jo, bet jis, kaip sakėjai, kad įsivaizduoji jau ateitį kažkur tais, gal kažkur ten susimatot, ar kažkaip tais įvyksta tas jūsų kontaktas, kad actually pagaliau susipažinti ar panašiai. Bet jo, kas man būna, kad tiesiog ar įvyksta susitikimas, ar įvyksta kažkoks kitas pokalbis, ar kažką tais prisidirba, ar įkelia žmogus, ar pasisako, tai ir tada dingsta tie rožiniai akiniai mano, bent jau gyvenime. Ne visą laiką, kai kurie krašai ilgiau gyvena, kai kurie trumpiau, bet... Čia kaip personažai, ar ne, kažkurie... Šiek tiek yra. Ja. Krašai ilgiau mane lydi mano pasaulį, kai kurie mažiau, ne? Bet jeigu ten tai viskas vyksta socialinėje erdvėje, tai vis tiek įdomu kažkaip pasiekti, kaip žmogus gyvenimas ten vėliau, ar jeigu dar įdomus, ta prasme, tai ką ten jis veikia, ar kuo užsiema, ar apie ką jis yra, tai jo. O ties ko realiai, tai pamanu, kad pradžiai, kai pradėjai šnekėti, Sibilė, tai kad apie tos krašus ir labiau į tą, kad tam tikra asmens dalis ar jo savybė tave traukia, tai aš tą pastebėjau irgi su draugais, kad
Na, mano draugai, pasirodo, yra draugai ne veltui, o kažkaip tais tam tikra savybė jų mane labai labai traukia. Tai, vat, kaip sakei, galbūt tas ekstravertiškumas ar ten gebėjimas už save pastovėti, man taip tas žavu ir aš supratau, kad man tas žavu. Aš patau, kad išsikrašinu draugus, vat būtent dėl jų savybių. Kaip gal negražu sakyti, kad dėl tam tikrų savybių draugai yra draugai, bet, na, ne dėl jų, aišku, dėl jų krašas gal atsiranda, bet tikrai taip. Kiekvienam draugė atrandu kažką tais, dėl ko aš jį labai labai gerbiu ir kažkoks, man gal net iš dalies toj pusėje ir role modelis jisai yra ir myliu jį dėl to ir tą pradėjau suvokti ne per seniausiai ir atrasti drauguose, dėl ko vat, tas yra, tai aš suprantu, kad draugai ir drauguose gali būti krašai, visiškai ne romantiniai, ne seksualiniai kažkokie tais. Blemba, bet čia tu gražiai vedi su tais draugais, nes aš bent jau pati, nu, ir žodžiu nepaminėjau, bet ir mano dar smegenyse nebuvo to nuėjimo iki draugų, nes iš tiesų, kiek tos refleksijos būta jaunesniais laikais, tai jos labai mažai tiesiog susidraugauja, kažkokiais būdais vyksta ten tie santykiai. Dabar, kai yra daugiau refleksijos, susigaudimo, kas su manim vyksta, jausmų ten pasižemėlapiavimo, tai tikrai tam tikra prasme įsimyliu naujai atėjusius žmonės į savo gyvenimą, už tam tikrus dalykus labiau vertinu negu kitką. Ir tada tas santykis susiguli, labiau atsiranda rutinos kažkokios draugystėse, kai kurios ir nunyksta, ar ne, bet tikrai būna tas intensyvi obsesija to žmogaus, aš labiausiai noriu, vat prioritetą su tavim atsigert kavos ar arbatos, negu su kitais, nes dabar tu toks šviežias, skanus žmogus mano gyvenime. Tai tikrai esama to. Nors mes dažniausiai apie krašus povelniais kalbam vien romantiniam santykiai. Ir kaip tai yra apmaudu, tai davai pašnekam. Tai nuo kada tau prasidėjo tie dalykai? Patys krašai. O kas dar? Nu, nežinau, šlapi sapnai, ne šitas. Ne, gal ne apie šitos. Nežinau, šiaip aš, visą gyvenimą tie krašai buvo. Aš net nepastebėjau, nuo kurių metų man prasidėjo, bet... Tiesiog tai tave lydi. Nuo jauno amžiaus. Tai aš... Nežinau, net ir kokiam nors festivalį būdamas jaunas su tėvais, kur dar visiškai vaikas, vis tiek kažkokia tais panelė, tarkim, patraukia akį. Ir aš pats nepagaunu, aš tiesiog, pamenu, labai įstrigo atminti, nes girdžiu, kad už manęs tą panelę tikriausiai dėjo su draugiam ir aš tikriausiai vis atsisukinėjau pasižiūrėti. Nes, nežinau, graži buvo ar patraukė kažkom, nežinau, tuo metu. Bet išgirdau tiesiog, kad, pradėjo apie mane šnekėti už mano nugaros tiesiog, literaliai, ir draugės, ir draugai, ir tada susigėdau viską, ir supratau, kad čia tikriausiai, tas krašas kažkoks buvo, bet čia toks labai trumpas. Čia kaip žinot, kur oro uoste būni ir jeigu esi vienišas ir tą vieną kažkokį žmogų susirandi ir tu ten, nežinau, kažkaip susigalvoji fantazijas su juo iki tol, kol, nežinau, įsėdi į lėktuvą. Man asmeniškai taip kažkaip arti. Geras, kaip įdomu. Ilgai ir laimingai. Ne ilgai laimingai, bet ta prasme bent jau toks fantazijos kažkokios būna. Jos absoliučiai niekada gyvenime aš nieko nesakiau niekam, gal taip... oro uoste ar kažkur tais festivalį, nes jau, kad tu man patinki ar kažkas tokio, bet tai smagu tiesiog pafantazuoti. Automatiškai gaunasi. Aš nėra tik specialiai sėdžiu ir dabar įsivaizduoju, čia kažką tais, bet kažkaip natūraliai tas gaunasi, nežinau, sakau, tas gal tokio į romantiko pusę tikriausiai kažkokio fantazuojančio, nežinau, nuo pat paauglystės aš turėjau įsivaizdavimus, kaip ten turėtų atrodyti santykiai, kas ir iš tų fantazijos gal šiek tiek gimsta. Bet tai dabar aš pagalvojau, kad visiškai vaikinui turėtų būti sunku būti romantikui pasauliu, kur vaikinams reikia, būti labiau grobuoniams. Ir ta romantiškoji pusė, tikrai nėra, ta švelnioji romantiko pusė, kuri svajoja, kuri fantazuoja, bet neina ten iš karto gėlių su serenada, ten vežas kebabą nusipirkti kartu, ne? Jo, jautei tu tą, ne vien tą krikščioniškąjį backgroundą, bet kaip tau, kaip vaikino, aš žinau, kad klausytojai galvoja vėl tas su savo tom lytim, bet žinoma, mes klausom tinklalaidės, kalbu aš Akvilė Giniotė, taip mes dekonstruosim vyriškumą. Kaip, nenudžiuginsiu, aš iš tikrųjų vyrų klausytojų, aš nelabai turėjau kažkokią tais ryšius su šiaip gal vyriškumu visą savo gyvenimą. Aš nelabai pritapau prie tų visų kitų bičių, kur ten, nežinau, reikia eiti
kažką ten, duhinti, ar ta prasme, ar pasijausti geresniu už kitus, atsiprašau, nusikeikiu. Ne, labai gerai, man tik skaudu buvo ta sąsaja vyriškumo su duhin, žinai. Yra tas kalėjimo kažkokias, taip, krūtumo kultūra, ne? Oi, visiškai kūno kultūra, bet tai net ne kūno kultūrai klasiai užtenka. Ne, aš sakiau krūtumo kultūra. Krūtumo kultūra, taip. Krūtumo kultūra, jo, yra tas kultūra. Krūtumo kultūra, yra kūno kultūra. Krūtumo kultūra, šiaip yra mokyklos, kai kurios dauguma mokyklų paženklintų, kad bičiai turi būti krūti, trypti savo jausmus, bet būti krūti priešais Hebrą. Tai... Ne tik bičiai, man atrodo, ir merginom buvo, bent jau kiek prisimenu savo paauglystę, ir merginom buvo. Kai kuriam tai svarbu. Jo, bet merginos jos turi lengviau galimybę pasiekti tą švelniojo savęs pusę, susikibti rankom, pasišnekėti apie paslaptis, atverti savo širdį, ar tai draugiams, ar ten mamoms, krikšto mamoms, močiutėms. Berniukams, man rodos, jiems, tikrai daug sunkiau yra, ypatingai pasaulyje, kur tėčiai labai yra atitrūkę nuo šiltų jausmų savo vaikams, savo vaikams, ne vien sūnums. Tai jo, šitas, tikrai nelengva būti švelniu, romantišku, fantazuotoju. Tikrai taip, nes kiek ir turėjau, draugų mokyklos laikotarpiais, aišku, jie nebuvo patys, gana toksiški, tikrai toksiški žmonės tenais buvo, dabar kai jau apmastau tą visą gyvenimą savo dalį. Bet jo, tai visas tas yra paremtas ant kažkokio tais agresyvumo, asertyvumo, tai kad tu nenori pasirodyti kažkoks tais gejiškas, nevyriškas, panelę, reikia kabinti tik tais ją erzinant, laužant jos kažkokius tais nustatytas ribas, šiurkščiai kažką tais darant, tokie visokie. Ir tas man kažkaip asmeniškai, nežinau, aš tikriausiai esu kažkaip vienaip ar kitaip taip ir elgesys tikriausiai, vis tiek influencina tie tuo metu ypač jauną žmogų, kuris neturi kažkokio tais vyriško gero modelio, pagal kurį sekti, tai tada bet koksai tada taip paveikia šiek tiek. Tai ir pats tikriausiai taip esu elgęsis, bet iš tikrųjų... O Dieve, tarsi, kaip aš esu elgusis, tai gal neiname tas detalės. Mes esam elgęsi labai įvairiai, kai bandom ieškoti savo vietos, kai niekas mūsų nepalydė, ar ne, nes tas rytis, mes meilės įsimylėjimo srityje esam buvę palikti serialų globai, paauglių pletkų globai, tokiai kiemo patarimų globai, ar ne, ir tada užaugę atsitinka tau santykiai, kurie labiau skaudina negu kiti, ir tada jau privalai, arba tu supranti esas skaudintojas ar skaudintoja ir privalai jau pradėti dirbti su savim. Varyk, Sibilė, matau jau. Ką? Ne, nieko nenori sakyti? Ne, man tiesiog kažkaip įkvepia prisiminimą apie pirmą įsimylėjimą ir kažkaip net nebuvau jau senokai jo prisiminus. Tai galiu, nežinau, pasidalink. Tai aš kažkaip, man atrodo, nuo labai ankstyvo amžiaus pradėjau įsimylėti. Tai prisimenu darželyje. Ruošėme šventei ir buvo princesės ir princai. Ir labai norėjau, kad mane pakviestų šokti vienas toks specifinis princas. Ir pakvietė. Ir labai džiaugiausi. Tai tiesiog, man atrodo, kažkaip kalbėjom, kada prasidėjo, tai kiek atsimenu save, tiek ir buvo tie įsimylėjimai. Nežinau, čia ne per anksti? Ne, pagal remiantis mokslinę statistiką, visiškai legit. Žmonės net ir, kaip, pavyzdžiui, nes dažniausiai žmonės šitą tyrinėja tik LGBT kontekste, kada žmonės įsimyli, atranda savo seksualinę orientaciją. Šiaip viskas yra ok. Visi kiti normaliai, ten mums nelabai reikia gilintis, bet LGBT mes privalom suprasti, kada tas pasireiškia ta įda. Tavie čia juokauju. Ir yra, kad vidutiniškai nuo 7,7 metų žmonės, tai vidutiniškai gali būti ir daug anksčiau, ir daug vėliau. Ir yra tas prisiminimas, nes tu gali tik retrospektyviai atsiminti, kada aš įsimylėjau, bet vaikai, kadangi neturi gebėjimo reflektuoti, erdvių kalbėtis apie įvairiausias temas, ten įsimylėjimus ar dar kažkas, tai labai dažnai vaikai ir jų seksualumas, koks jis ten kuriam spektre bebūtų, įsimylėjimas, romantiškumas, jis yra sau nepasiekiamas. Nes aš kaip jaunas žmogus, aš labiau, veikiu, bet nereflektuoju, tai mes dabar šiek tiek čia ir tuos savo vaikus galim pareflektuoti. Turėjau klausimą man labai surezonavo, kai tu dėjai savo tą pirmąjį monologą
Atsiprašau, jeigu čia kažkaip nepagarbiai sakiau dėjai, bet tu kalbėjai apie tą, kaip tas įsimylėjimo, simpatijos, krašo patyrimas konvertuojasi į gyvybę, į gyvybinę energiją, į kūrybą, bet tuo pačiu tu esi pati žmogus, kuri myli žmonės, gyvenimą, ryšį, ne? Ir aš labai savy tą jaučiu, nes aš atsimenu, kai ten reikėdavo anketas kurtis visokiuose ten Couchsurfing, 1LT ir dar kažkur, tai ten man visą laiką būdavo, aš myliu žmonės, nes taip, aš juos myliu, man žmonės yra gražus, aš žaidžiu viešam transporte, žaidžiu, kai neturiu telefono po ranką, aš žaidžiu žaidimą žiūrėti žmonės ir grožėtis jais. Arba jeigu aš žinau, kad šitas žmogus objektyviai mūsų visuomeniai nėra gražus, pagal standartus, ten trūksta simetrijos, trūksta dar, žodžiu, nebūtų ant žurnalų viršelio, tai man būna, bet tai vis tiek aš noriu pamatyti, kaip tu esi gražus. Ir jo, tai man, tai gera, aišku, to pačiu ir būna užknisa mane tie žmonės, nemeluosiu, bet priklausomai nuo ciklo. bet man rodos, kad šitas krašas, gal mes net ir atseksim, kad jo gali būti to gyvybės pajautime, kad tu esi labai arti jo. Ne iki galo suprantu klausimą, nes ar mes bandome įvardyti, pritaikyti tą krašo jausmą apskritai tam jautrumui, grožiui, ar ne, aplinkoje, kas tai bebūtų žmonės, gamta, gyvūnija, tada taip. Ryšiui, grožiui, tą, kad pajauti. Nes aš, žinai, ten užvakar stovėjau ir netyčia patekau skamba kankliai eiseną ir tiesiog stovėjau, nes kitaip negalėjau išeiti iš parko Bernardinų ir eina, žodžiu, kolona tų žmonių ir moteriškės vyresnės ir vyrai taip pat susikibę už rankų ir dainuoja tas sutartines ir panašiai. Ir aš tiesiog tokią meilę pajutau ir tokį grožį, net ašarai išriedėjo, žinai. Tai taip, jautrumas grožiui ir tai meiliai, kurią spinduliuoja, ar ne, kiti. Bet ar tai yra krašas? Va dabar čia klausimas, kurio čia vietoj, čia nėra krašas, aš neįsimylėjau ta prasme romantinę, nei tų bobulių, nei tų dėdukų, kad ir kokie jie gražūs, žinai. Tai nežinau, bet meilės jausmą kažkokį pajutau, ar ne? Tai įdomu, kur čia kas? Ar mes kalbam apie tokį romantinį, seksualinį potraukį? Oi, ne vien apie jį, ir apie jį, bet ne vien apie jį. Jo, nes man rodos, kad čia yra per kablelį daug tų patirčių ir kartais, tikrai labai sunku atskirti tą romantinį net ir nuo seksualinio. Nes mes to pačiu seksualinį, dabartiniai mūsų kultūrai, mes jį galim naudoti tik romantiniais tikslais. Bet iš tikrųjų, kiek ten skaitinėjai seksualumo antropologijos kažkokios, kam žmonėms duotas seksualumas, jisai yra ryšiui kurti, palaikyti bendruomeniai, statyti santykius, įsteigti kažkokias kultūrą ir susipykti, susitaikyti, užmegzti ryšį, palaikyti bendruomenės gyvenimą ir ne vien per romantinį, kada jau mes čia įsimylėjom, kad yra nutolusių genčių, kurios kitaip mylisi negu mes, kitokiuose sąstatuose, kitokiom panetkėm. Labai labai įdomu, žinai, ypač aš suprantu teoriškai, ką tu kalbi, ar ne, bet tuo pačiu ant kiek yra susiaurintas tam tikrų tradicijų perduotų tas matymas, ar ne? Ir kaip tu pasakei dabar, kaip pagalvoji, tikrai yra genčių, kur visokiausiom formom vyksta tas ir seksualinis gyvenimas, ir visoks koks kitoks tas gyvenimas. Ir tai yra tiesiog tam tikra prasme kultūrinis dalykas ir ir mūsų kultūrai, kai žmonės mylisi kitaip, turi savo gentis vakarų kultūroje, savo subgentis, ar ne? Tai mes, aišku, juos į nukrypimo dedame kažkokias kategorijas, bet net ir namuose mes galime matyti, kad mes mylimės dėl įvairių priežasčių ir įvairiai. Ir vėlgi čia galima, man rodos, Augustinai, su tavo pradžia suvesti, kai savo tą seksualumą, kuris eina labiau iš tavo esaties, iš esmės kaip žmogaus būtybės, kai represuojam, tada gali ir negražiom formom prasiveršti. Gali prasiveršti, bet aš manau, žmonės nugyvena visą gyvenimą represuodami kartais save ir gal net neprasiveržia. Ar tai turi kitokių problemų, gal ir tam pykčio, ar dar kažkokiais problemų. Per kažkur vis tiek turi Tai gerai, tai Augustinai, ką tu darai su savo tais krašais? Kai vienu metu tau, net neteorizuosiu, ką tu su jais darai dabar buvo. Kiek jums tarp kitko metų? Man 37? Man 37. 30. 34. Tai ką tu darai? Ką aš darau?
ne visą laiką aš turiu ten kontaktą, ar ten parašau pakomentuoju po reelsų, ar po nuotrauką kažkieno tais, ar dar kažkaip tais, bet kartais jie tiesiog pranyksta ir pranyksta, kartais iš vis nieko nedarau, kartais, nežinau, pasidalinu, ir su drauge, kad jo, turiu crushą ant kažko tais, jai visą laiką knieti pasižiūrėti, jo ten, kaip atrodo tas žmogus ir primetinėti, kodėlgi jau čia tas man žmogus, taip, ir ar paerzinti mane. Bet jūs ilgametį, ar ne, partnerystė esat 10 metų? 10 metų, taip. Aš kaip pats toksai intravertiškas žmogus niekada gal nesu ryčiautinęs kažkaip ir pasisakęs apie taip. Esu gal kelioms buvusiams draugams gal pasakęs, kad aš turėjau crushą kažkada. Ir tai nesuprantu, ar iš viso reikia sakyti žmonėms, kad tu turi crushą ant jų. Ačiū tau, kad buvai kartu. Jei norėtum išgirsti daugiau, kviečiame paremti mus Patreon platformoje. Ten tavęs lauks ne tik ilgesnė epizodo versija, tačiau ir bendruomenė, kurią kartą į 3 mėnesius kviesime į jaukius, gyvus pasikalbėjimus. Ieškok mūsų pavadinimu Tinklalaidė O. Balsas Akvilė Giniota, garsas Katažina Bitov, vaizdas Eglė Simonavičiūtė, reikaliukai Daiva Gylytė.